Pamokos tema – kampų nuo 0 iki 180 laipsnių trigonometrinės funkcijos. Iki šiol nagrinėjome statųjį trikampį, išsiaiškinome, kas yra smailio kampo sinusas, kosinusas, tangentas ir kotangentas. Išsiaiškinome, kad to paties kampo sinuso ir kosinuso kvadratų suma visada lygi vienetui, kad tangentas yra sinuso ir kosinuso santykis, kad tangentas ir kotangentas yra vienas.